ranka. Zvezda mus pastatė į savo vietą. Reikia suprasti, kad mes tikrai nesam tokie geri. Sakykim, lietuviai, jie galbūt persiskaitė spaudos, kad Žalgiris turi labai protingą trenerį, kuris gerą darbą daro, kad žaidėjai žaidžia labai atsidavę. Tai čia yra tas faktas, kad per vienas rungtynės Žalgirio treneris sudurnėjo, žaidėjai jau netokie geri. Taip, kad mūsų biznėje tai vyksta labai greitai. Ir aš tikiuosi, kad tai yra vienadienis dalykas, kad vyrai supras, kad jeigu jie neina į aikštę vėl numirti, tai bus daugiau tokių rungtynių. Ir jie turi suprasti, kad jie tik tai yra gana nebloga komanda, kada jie atsiduoda 100%, kada jie žaidžia kaip vienas kumštis ir dirba atsidavę gynyboj. Nuo pradžios rungtynių iki galo, ko aišku šiandien nebuvo. Taip, sakykime, čia yra toks jau dalykas. Tikiuosi, tai bus gera pamoka. Šiai dienai Europa jau šneka apie Žalgirį kaip apie vieną didžiausių Eurolygos surprizų. Ir jau mes dabar nieko nenustebinsim. Ne, jau visi atvažiuoja, žinodami, kad žais su gana nebloga komanda, o ne su kokiais tais, kuriuos galima labai lengvai aplošti. Taip, kad nuo šiol pažiūrėsim, ar mūsų vyrai yra pasiruošę į tai atsakyti. Klausim. Žalgirio santykis namie, kaip ir išvykose, yra toks pat. Ar kažkoks nusiteikimas yra skirtingas namie žaidžiant su išvykom? Nežinau. Gal viešbutis blogas. Sąžiningai nežinau, kas atsitinka, kaip žaidžiam namie. Bet jeigu paimtume du pavyzdžius, pirmus kėlinius, sakykime, Milane ir Stambulė su Efesu, tikrai ėjom luptis. Jeigu paimtume du pirmus kėlinius, jau namuose prieš Kazanę, namuose šiandien prieš Zvezdą, nežinau, ką mes ėjom daryti. Taip kad nežinau, gal namie yra tas noras daugiau įmesti ar kažkas tokio. Ir reikia suprasti, kad viskas prasideda nuo gynybos, o šiandien buvo, kaip jau minėjau, prieš konferenciją prieš rungtynės, kad buvo labai svarbu pradėti gerai puolime. Pradėjom su 7 klaidom, kurios daug kainavo lengvų taškų, absoliutus plano nesilaikymas, kur mes galim rizikuoti, kur mes negalim rizikuoti. Ir kažkoks tai tikrai energijos neturėjimas šitam lygiui. Taip kad sakau, žaidėjom pasakiau, kad jau Žalgiris nebus niekam surprizas, ypač prieš tas komandas, kurios jau yra aplošę. Komandos ateis su dviguba energija atsilošti, tas rungtynės jau už Žalgirį yra pralošę ir to labiau. Dėl namų, sąžiningai, nežinau, kas vyksta ir kodėl namuose žaidžiam prašiau, ypač gynyboje, kas atrodo su 10 tūkstančių žmonių turėtų tau suteikti didesnės energijos, žaisti žymiai agresyviau ir taip toliau. Bet šiandien buvo vieni taip, kurie tikrai bandė varžovą išmušti iš vėžių. Tokie matėm ir tie metimai liktai išmetami laisvi, bet net sunkiai pasiekė tikslą. Baudos lygiai taip pat pirmavote Eurolygoje, iki šiol šiandien jos nepataikomos. Ar komanda anksti sulūžo psichologiškai šiandien? Galvoju, kad taip. Galbūt komanda paprasčiausiai neįvertino varžovą, kas būtų iš viso absurdiškas dalykas, nes Zvezda pastaruoju metu žinote, ką jie aplošė. Taip kad, sakau, prasidėjo antras ratas, labai svarbus yra iš naujo aš patį vis minų užsivedimą, užsikūrimą. Ypač prieš tas komandas reikia, kurias jau aplošiai su dviguba energija, nes jos atvažiuoja su dar didesniu, kaip sakant, noru atlošti rungtynės praloštas Žalgiriui. Taip kad šiandien tas nepavyko. Iš kitos pusės man labai nesuprantamas dalykas, jeigu mes turim kažkokį tai šansą kabintis į 8-tuką,
ir mes jau eilę kartų pralošėm tų rungtynių, kurios yra pagal jų spaudą biškį ramiau paimamos. Ne, jūs taip sakot. Vienas didysis specialistas šiandien savo, kad Žalgiris aploš net ir dviženklių skirtumų. Komanda, kuri per pastarąsią savaitę aplošė Madrido Realą, CSKA, Makabį. Taip kad galbūt lietuviam ir nereikėtų skaityti tiek daug tų dalykų. Daug faktorių, daug faktorių. Galim šnekėti per naktį, bet reiko greičiau užmiršti ir aitros panevežimą. Augusto Lima pradėjo rungtynę starto 5-5 minutės ir daugiau nebežaidė. Nusivylėt jo šiandieną? Taip. Dėl ko būtent gal galima? Energijos. Prašom vieno dalyko iš žmogaus, tik tai energijos. Ne vien tik jo. Ne vien tik jo. Žmogus turi suprasti absoliučiai, ką jis gali duoti komandai. Gintis turi visi. Gintis turi visi. Žaidybinį planą turi sekti visi. Šiandien pirmą pusę mes nesiginėm visiškai. O kas svarbiausia, ir polimo detalės buvo atliekamos labai retai. Nežinau, neparuošėm, dvėjojom, kalėjome 12 klaidų pirmą pusę ir praloštos rungtynės pirmoj pusėj. Antrą pusę mes atrodo ir daugiau pavargę laimėjom. Aizėjos tas išėjimas antroj pusėj pasiteisino kažkiek? Ieškojau žmogaus energiją, žmogaus, nežinau, tikrai labai norėčiau turėti šiandien ir Valinską. Nežinau, nu, ieškai žmogų energiją, ieškai, kad išeitų, įtrauktų, kad galbūt fanai biškiai sukiltų, kad atmosfera būtų. Atmosfera buvo numirus. Čia jau būna dažnai, jeigu Žalgiris iš karto nepaveda arba nepataiko tritaškį. Taip kad ieškojau žmogaus energiją, vienu momentu pradėjau galvoti apie Panevėžį jau ant galo. Tikrai bus sunkios rungtynės sekmadienį ir tam ruošėmės skirtumo, pabandėm atlošti skirtumą, Belgrado neišėjo, tada jau reikėjo pradėti dabar apie Panevėžį biškį ir manau, kad Aizėja gana gerai žaidė su Kėdainiais ir treniravosi gana gerai, reikia duoti irgi šansą. Taip kad daug minčių, daug detalių, bet svarbiausia tai buvo nepasiruošimas rungtynėms savo galvos ir mentalitetų. Svarbiausia. Dėkui visiems. Ačiū.